Labą dieną. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – protingai naudotis nuosavybę. Išsiaiškinsime, kodėl reikia gerbti savo ir kito nuosavybę, kodėl reikia protingai, saikingai ir prasmingai ją naudotis. Senovės išmintis byloja. Nuosavybę reikėtų naudotis tik taip, kad vienų nauda nevirstų žala kitiems. Hugas Grocijus. Paklausykime istorijos. Turistas sumanė aplankyti žymų rabiną. Išvydęs jo namus, labai nustebo. Ten buvo tik vienas kambarys, prigrūstas knygų. Vieninteliai baldai buvo stalas ir suolelis. Mokytojau, kur tavo baldai? Paklausė turistas. O kur tavo baldai? Klausimu į klausimą atsakė rabinas. Mano, bet aš juk keliauju, užsukau čia tik trumpam. Nustebo turistas. Aš irgi, pasakė rabinas. Atsakykite, kodėl nustebo turistas? Paklausykime teksto. Santykis su daiktais atspindi pagrindinės žmonių vertybinės nuostatas. Vis platesniu mastu plėtojasi vienkartinio vartojimo kultūra. Įsigyti naujų daiktų neretai yra patogiau nei taisyti senus. Automobilis yra ne tik susisiekimo priemonė, bet ir prestižo visuomeninio statuso rodiklis. Nauji automobiliai, kompiuteriai, televizoriai paprastai yra ekonomiškesni, patogesni naudoti. Greitai kintantis santykis su daiktais turi įtakos ir žmonių tarpusavio santykiams. Atsakykite, ką atspindi žmogaus santykis su daiktais? Taigi, nuosavybė. Asmeniui priklausantis turtas, kilnojamieji, nekilnojamieji daiktai, materialus arba nematerialus turtas. Teisės juo laisvai disponuoti, naudotis ir valdyti, jį nustato teisės normos. Savininkas gali leisti ar drausti savo nuosavybę, naudotis kitiems asmenims. Reikalauti grąžinti teisėtą jam priklausantį daiktą. Nuosavybė gali būti: pirma, asmeninė, bendroji arba kolektyvinė. Pavyzdžiui, pirmykštėje bendruomenėje visi daiktai visiškai ar iš dalies buvo bendri. Ir antras punktas – privačioji, viešoji, valstybinė. Nuosavybė gali ir neturėti subjekto. Tokiu atveju įgyjimo teisę nustato teisės normos, o jei jų nėra, kitos socialinės normos, kaip antai papročiai, tradicijos ir panašiai. Pamąstykime, kas yra nuosavybė? Pateikite intelektinio turto ir teisės į jį pavyzdžių. Kokios yra nuosavybės rūšis ir kokie jos saugojimo būdai? Kaip protingai ir prasmingai naudotis turtu? Kaip tausoti nuosavybę ir prisidėti prie skurdo mažinimo? Ačiū už pamąstymus. Mokiniai,
Šios dienos pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.